Sveiki, šiandien pristatau programėlę pavadinimu autogidas.lt. Ši programėlė yra beveik tokia pati kaip ir Android sistemai skirta programėlė ir yra skirta ieškoti naudotų automobilių skelbimams. Jie naudotis labai paprasta, tiesiog pasirinkama, kai ieškome, tai gali būti automobiliai, motociklai, sunkvežimiai, arba galima paspausti mygtuką daugiau ir pasirinkti iš daugybės kitų dalykų, tokių kaip motociklo apranga, ratlankiai, paslaugos ir taip toliau. Taigi šį kartą pasirinksime, pavyzdžiui, automobilius ir programėlė paprašys įvesti norimus paieškos parametrus. Tarkime, markę ir modelį. Jeigu norite, galite dar vesti kainą, gamybos metus, kuro tipą arba paspausti mygtuką išplėstinė paieška ir įvesti dar daugiau parametrų. Taigi, o paspaudus surasti, yra parodomi visi skelbimai, kurie atitinka mūsų pasirinktus kriterijus. Paspaudus ant skelbimo, žinome, matome jo nuotraukas, visą pateiktą informaciją, bei paties skelbėjo telefono numerį, kur tiesiai iš programėlės galite jam tiesiog paskambinti. Jei norite prisiminti šį skelbimą, tačiau peržiūrėti ir kitus, galite paspausti ant šios žvaigždutės ir programėlė įsimins šitą skelbimą ir galėsite jį pasižiūrėti vėliau. Taip pat įdomu, kad šioje programėlėje yra ne tik tai skelbimai, tačiau ir įvairūs su automobilių tematika susijęs straipsniai. Šie straipsniai yra surinkti iš daug didelių Lietuvos portalų ir paspaudus ant vieno iš jų mes galime jį paskaityti tiesiog neišeidami iš programėlės. Pačioje straipsnio apačioje yra parodoma, iš kur šis straipsnis paimtas. Ši programėlė tinka ne tik lietuviams, tačiau ir žmonėms, kurie kalba rusų arba anglų kalba, nes paspaudus štai ant vėliavėlės galime pakeisti pačios programėlės kalbą. Taigi tai yra puikia programėlė labai greitai naudoti automobilių paieškai. Ir ją bei kitas programėlės galite parsisiųsti internete adresu programėlės.samtel.lt.